Iš praeities staiga prisiminimai seniai išplauks ir prieš akis ilgai šlamės klevai toj rudenio alėjoj ir mokykla sena baltais langais. O klasėje atrodys taip, kaip buvę seniai suolai eilėm juoda lenta ir sakinys jau užrašytas vėliai su ta pačia gramatinė klaida. O klasėje atrodys taip, kaip buvę seniai suolai eilėm juoda lenta ir sakinys jau užrašytas vėliai su ta pačia gramatinė klaida. Ir nejučiom verkte pavergia mus klaida. Pasaulio šio grybio apsvaiginti užmiršta žmonės aukštus siekimus. Petrai, padaryk man papirosų. Gerai, dėdė. Tik rūkyt, bedarydamas neišmok. Aš nerūkysiu, dėdė. Ir būsi vyras. O gimnazijai pas jūs turbūt dūmija. Yra rūkančių, bet labai mažai. Kurie ten iš tavo draugų pipkiauja? Na gerai, gerai. Savo draugų išdavinėt nereikia. Tai kaip jau apsipratai gimnazijai, su Baržiaus Gediminu draugauji? Kad jis dėdė toks išdidus, matyt, aš jam per prastas. Tu, Petrai, ten nei vienam ne per prastas. Tu visada atsimink, kad esi tikro savo dėdės inžinieriaus Keraičio auklėtinis, atseit kaip sūnus, o tai daug ką reiškia. Aš atsimenu, dėdė. Kai dėl draugų pasirinkimų, tai jis didelių skonių nepasižymi. Batsiuvio Šiaučiuko sūnus tikrai jam nepora. Dėdinyti, jis labai geras vaikinas. Dėl jo gerumo, tai leisk man geriau nusimanyti. Tokioj šeimoje angelas negali išaukti. Kokie čia šeimos klausimai, brangioji? Vienoj klasėj tai ir draugauja. Ir labai gaila. Iš sodžiaus atvykusi prašioką, kiekvienas lengvai gali už nosies vedžioti. O tas angelas su papirų sudantyse tokių tik ir ieško. Dėdinyt, jas jūs jau ruošiasi mes trūkyti, jis tikrai mes. Ot kaip. Matot, kokia pažanga. Prašau, atnešk man Petrai pudronunsi. Palauk, dušė, viskas pamažu susitvarkys. Ko iš jo norėti? Laukinukas, sodėtis, visiškas našlaitis. Jeigu našlaitis, tai tavo manimu jo ir auklėt nereikia. O ne atvirkščiai, brangai, aš tau labai dėkingas, kad rūpinėsi mano sunėnu. Štai, dėdinyt. Ir be to, paduodant ką nors už save vyresniam, reikia nusilenkti. Vieš, matė, kaip jis lenkia. Taip, taip, Petrai, lenkiesi tartum baslį prarijas. Reikia grakščiau, reikia ir galvą nulenkti. Reikia elegancijos, nors truputėlį elegancijos. Tai saviškių tarpė. O nepažįstamai damai galima dar labiau nusilenkti. Nu,
Matai, kaip jis greit persima, gabus vaikinas. Ir Tijūnas, klasės auklėtojas, sakė. Kai dėl auklėjimo, tai aš iš jo padarysiu žmogų. Bet tavo pareiga įspėti, kad su bet kuo nesusidėtų. Kas iš to aš jį auklėsiu, o draugai gadins. Prašau. Atleiskite, ponai, aš gal nelaiku? Prašom, mums labai malonu. Visos pareigos. Taip. Lankau savo auklėtinių butus. Prašom. Sėskis, prieteliau, sėskis. Niekada mūsų neaplankai. Na, kaip sekasi mūsų naujokui? Darbštus berniokas. Tai gal kiek per lėtas. Nėra jame šito, kaip čia pasakius. Protinio miklumo. Vargas, ponė mokytojų. Nei peilio, nei šakutės nemokėjo žmoniškai paimti. Visas ištisai turėjau perauklėti. Reta, kuriam iš mano auklėtinių tenka tokiuose sąlygose mokytis. Taip, yra tokių, kurie ir pavalgyt sočiai neturi. Negalit, ponė, suprasti, kaip kurie mokiniai gyvena. Štai ir dabar grįžtu iš vienos lūšnos. Gimnazijoje vaikas kaip vaikas. Ir mokosi neblogai, o nueinu į butą, baisu pasižiūrėti. Tėvas kurpis iki pusiaunakčio kausto batus. O už lentų sienos ankštas kambariukas ir ten visa šeima, keletas mažų vaikų. Ir tarp jų mano auklėtinis. Sunku vargšui tokioje aplinkoje mokytis. Ir kam tokie žmonės kopė į gimnaziją? Pramoktų amato gyventų savo. Bet skaudžiausia, kad kartais mokinys dėl tėvų neturto turi skirti su gimnazija. O ko žiūri tėvų komitetas? Nepajėgia visų sušiau. Tokiais atvejais reikia daugiau energijos, daugiau apsukrumo. Va, kad ponia taip sutiktumėt įeiti tėvų komitetą, tai mums būtų didelė parama. Na ką jūs, ponia mokytojo? Aš ir taip iki jau su darbais apversta. Va ir dabar turiu skubėti į ponių patronato posėdį. Ar tamstai nebus pakeliu, jei tamsta mane palydės iki moterų klubo, kur aš tučto jau turiu būti? Su didžiausiu malonumu. Tik tai norėčiau pamatyti jūsų auklėtinį ir užrašyti kai kuriuos formalumus. Petrai, Petriuk, eikščionai. Na tai ką, mano mielasis? Ar dėdienė tavęs už ausų netampo? Man čia labai gera. Matyt. Na, tik žiūrėk, kad per daug neišlepintų. Sakyk, mano mielasis, kuo vertėsi tavo tėvai? Mano tėvas buvo siuvėjas. Konfekciono savininkas. Turėjo didelę gatavų drabužių krautuvę. Aha, suprantu. Vadinasi, stambus verslininkas. Taip. Stambus verslininkas. Vadinasi, tėvai mirė, gyvena pas dėdę globėja. Taip, pas dėdę globėja. Na, ačiū, viskas. Vadinasi, galim žingsniuot, brangioji ponė. Iki pasimatymo, prieteliau. Iki pasimatymo. Sudiev, Petrai. Sudiev, ponė mokytoja. Vieniai reikalai slopina laisvą mintį ir nejučiom verkte pavergia mus. Yra šalis, kur upės teka tarp gyrių ūžiančių ir meilė tarpusavę šneka prie gėsminykų vėversių. Ten prakaitas
aplėję žmonės po vasaros sunkių darbų. Ir prastas apdaras marškonis uždengia sąnarius visų. Jau 10 metų nebuvau sodžiui. Daug kas ten pasikeitė. Sakyk, Petrai, ar sodžiui dar tebe dainuoja? Tebe dainuoja, dėdė. Ypač per šieną pjūtę ir dabar per talkas. O tėviškė, koks mielas kraštas, kurio taip netekau ūmai, to neišreikš nei vienas raštas, tą pasakys vieni jausmai. Tebe dainuoja, dėdė. Kai aš mažas buvau, visas kraštas dainomis skambėdavo ištisus metus. Kai tavo tėvelis pirmą kartą vežė mane į mokyklą, aš bliaute blioviau. Gaila buvo skirti su sodžium. Su sodžium visuomet gaila skirtis. Bet laikas toks šunduktoris, kad viską išgydo. Gyveni žmogus ir keitiesi. Ir tu, Petrai, pagyvensi mieste ir pasikeisi. Nepastebėsi, kaip pasikeiti. Aš nepasikeisiu, dėdė. Aš visuomet stengsiuosi būti toks, kokį tėvelės mane išauklėjo. Pamatysi, dėdė. Štai papirosai. Ačiū. O, tiesa, ir man jau metas. Dėdina išėjo į moterų klubą, o dėdė į vyrų, tai tu čia šeimininkauk vienas. Pūskit vėtros žiaurios, kančia iš jaunos galvos. Ko nelaimės mane jauna, vargina nuo pat mažens. Kam negiltinė nepjauna, laukia, kol pastosi sens. Ko aš laukiu, ko aš augu, kam nešiuoti tuos skausmus, kodėl nėra ant svieto draugo, kad suprastų tuos jausmus. Ūškit vėtros, audros žiaurios, ūškit naktyje dienoj ir išpūskit vėtros bjaurios, kančia širdyje jaunoj. Ot, bahūras, ar su piktomis dvasimis kovoji? Jesus, užėj. Ar vienas? Vienas užėj. Te palaikyk. Tai jau baigiai. Koks gražus, kaip tikras lėktuvas, Jesiau. Skrajūnų į laisvę duvanojo ir atsispyręs pelekais, lyg jūros pabaisa žvainioji, jis nėrė debesų takais. Jos raiktai tartum stygos groja, pažvelg stebėtojau kuklus, į pačią saulę užsimojo, nulėkt pilotas atkaklus. Turi pirmą dovaną gaut, arba šį sulaužau, aš dirbdamas jam taip ir pasakiau,
Jesio, mielas, tu man pasakyk, kaip jisai sklando. Pamatysiu, ure. O dabar, brol, paslėptų jį savo palovin. Kodėl palovin? Ogi pas mane vaikai kaip vilkai užpuls ir šipuliai beliks. Na ką, to šį pas save ant spintos padėsiu. Spėk, ką turiu, tai duosiu. Obulį. Ne. Kriaušė? Ne. Pastipusė žiūrkė. Ne, aš tai imk. Mečiau, neberūkau. Jasiau, tu neberūkai. Šaunuoli. Neberūkau. Ir neberūkysiu. Ir neberūkysiu. Nusibodo man tas bakūras. Nusibodo, nekenčiuošiu. Per dieną suvaikščioja per darbų, o jam ir špargalus paruošk, ir transliuok per pamokas, ir uždavinius išspręsk. Ir taip nuo trečios klasės už pakelį papirosiu. Taigi dabar Baržius gaus pats mokytis. Aištų. Pats laikas, tegul pavargina savo durną galvelę. O didelis čia daiktas, kad jis rangovo sūnus. Pats cigaretes rūko, o man trečios rūšės kaišė. Gana, baig. Eisiu namo. Gal jau mama grįžo, ko nors pietų gausiu. Tai tu dar nevalgis. Tai kogi tu nesakai, aš būt ar brodą kokį. Petrai, Petrai, neieškok, nereikia. Eisiu aš. Pabūk, Jasiau, pas mane. Man taip gera, kada tu ateini, kada mes pasikalbam. Bičiuli man brangus iš seno, dėkoju lemčiai iš ilgai, kai vienišą sodybą mano, kur vėjas langines dūzgeno, tu netikėtai aplankiai. Meldžiu aš Dievą tegul duoda, tau mano balsas varguose, tą pačią lemtį ir paguoda, tegul nušviečia lemtį juoda, licėjaus atminties šviesa. Kvailas gyvenimas, Petrai. Va tau, kodėlgi jisai kvailas? Šit mūdu dabar draugaujam, kalbam, vaikščiam kartu, neseniai susėjom ir vėl reiks netrukus skirtis. O ką mums skirtis? Dirbsime? Mokysimės kartu? Aš nebilgai besimokysiu. Kodėl? Tėvas nebenori. Vis baras prikaišė, kad aš dykas kitiems ant kaklo sėdžiu. O čia šiandien dar klasės auklėtojas buvo žėjęs, visko prikalbėjo. Taip, žinoma, jis kalbėjo tėvo gailėdamas, bet... Taip sunku tavo tėvui. Ir šeimyna didelė, ir vaikai maži, na, bet vis kaip nors iš paskutinių jūgi. Visa viltis, tai va štai šitas. Pirmoji dovana, tai... Lygiai tiek, kiek reikia už pusmetį sumokėti, bet jei pirmosios negaus, tai sudėv gimnazijėlę, o tada... Palauk, Jasiau. Puši. Štai va čia, man paliko tėvelis mirdamas. Sakė tik labai svarbiam reikalui. O čia reikalas labai svarbus. Čia 100 litų, imk. Ką tu, brol? Man dabar pinigų nereikia. Gal aš dar pirmą dovaną laimėsiu? Na gerai, jeigu nelaimėsi, tuomet šiaip ar taip, už mokslą sumokėsim. Ir mokysimės. Petrai, tai kaip čia taip už greitųjų? Kadagi aš tau juos galėsiu gražinti? Man pinigų dabar nereikia. Dėdina grįžo. Sudėjau, broliai. Aš prapuolu. Sudėjau. Kaip dabar viskas gerai. Sudėjau. Sudėjau. Obelis vėl žydės. Kleis lapus, greitai melsva žvaigždė,
saulę daržuos užpūs ir nusineš šilai dainą jaunos, jaunos širdies, kad staiga pamilo vien tik naktis girdės. Nusinešilai dainą jaunos, jaunos širdies, kad staiga pamilai vien tik naktis girdės. Labas rytas. Labas rytas, ponai ir ponios. Labas rytas. Labas, labas. Nors viena išauklėta mergaitė klasėje atsirado. Ar padarė 125-ąjį? Taip. Pradedant 120-uoju ir baigiant 125-uoju visus padariau, bet visus blogai. Ir reikalauju skubaus nusirašymo. Marytė, štai 125-as. Jame visa mano siela sudėta. 125-as sonetas. Bijau aš apie meilę prasitarti, nors vis labiau kasdien ilgiuos tavęs. Tasai gėdingai smukdo meilės vertę, kas ją lyg prekę neša į gatves. Reikia man čia tos tavo miglotos sielos. Ar dar su klaidingu atsakymu? Sveikas, Gediminai. Sveikas. Aš visą pirmadienį išgulėjau mirties patale. Tapau sužalotas per šauksmų nelaimę. Apšviesk mane, šviesusis kunigaikšti, ar tavo draugas Šiaučiukas laimėjo pirmąją vietą V modelistų varžybose? Jis laimės pirmąją vietą varlių lenktynėse. O be to, koks jis man draugas? Ar jau nebedraugas? Sakykite, pralaimėjo ar nebedraugas? Koks nepastovumas? Lepėk dar. Labas. O, Jasiu, parduok man savo V modelį. Nebeturiu. Pardavė. Sulaužiau. Tokį gražų lėktuvėlį, ot kvailelis. Darau kitą, 25-ą vėl bus varžybos. Manai laimėti pirmą vietą? Žinoma. Klausyk, kaip bus prancūziškai bėgti? Nežinau, aš nebėgikas. Paklaus pašlubį Andriušį. Keraiti. Labas rytas. Labas rytas. Sakyk, kaip ten su 125-uoju? O ką neišėjo? Aš nežinau, kaip čia su ta šaknyta. Čia viskas labai paprasta, tik... Tik štai šitoje vietoje reikia jį laipsnį pakelti. Štai va čia. Supranti? Sėsti. Sėsti.
Vyrai, kas nudžiovė baržiaus pargalką? Lotiniški veiksmažodžiai dingo. Aš jau baržiu ir daržavardžiu. Ana, ten ant sienos kabo, žiūrėk, žiūrėk. Ten ant sienos. Ant sienos kabo. Ramiai, citat ekstra pranešimas. Nutilkit, labai svarbu. Na, vakar T kvadratui mūsų klasė ištraukė pinigus. Kokius pinigus? Ką tu pastai? Kur ištraukis? Garbė žodės. Vakar Tijūnas mūsų klasė užmiršo savo portfelį. Ir čia iš jo dingo 100 litų. Meluoji, tipeli. Čia tau ne prima aprilis, kalbėk rimtai. Kvailai išdaiga. Garbė žodės. Kvailai išdaiga. Vilkas aštuntokas ką tik išėjo iš mokytojų kambario ir man viską papasakojo. Tu jau ateis policija ir pradės tardyti. Apstatė tave tas vilkas. Pasityčiojo. Bet klausykit, visai rimtai. Ilgasai klausia. Ilgasai klausia, kiek jūsų klasėj mokinių? Aš jam sakau 20. Nu. Tai ką sako? Apvogėt savo auklėtoj ir pasidalijot po 5 litus. Štai, tuoj visa gimnazija žinos. Vyrai. Duosim ilgajam pirštrėtui. Gaus pylos. Mes jam liežuvį sutrumpinsim. Vat, kad driežas prasimanė. Direktorius. Direktorius. Čia tikrai kažkas taip gerai. Visi šiandien klausim. Visi, ponė direktoriau. Taip. Jūsų klasė, o draugė ir visą gimnaziją ištiko skaudus smūgis. Vakar po paskutinės pamokos jūsų klasės auklėtojas paliko čia portfelį ir iš jo dingo pinigai. Nuo dugniai dalykai ištyrus, visos aplinkybės rodo, kad pinigai galėjo dingti tik čionai. Aš pabrėžiu, čionai jūsų klasė. Tai pirmas toks skaudus netikėtas įvykis per visus 15 metų, kai mūsų gimnazija egzistuoja. Maža to, šis nusikaltimas yra dvigubai sunkus. Nes čia nuskriaustas žmogus, kuris jūs visus labai mylėjo. Nė vienas mokytojas nėra tiek galvos guldęs su savo klasė, kiek jūsų auklėtojas. Jis žmogus vienišas, neturi artimųjų. 6 metus jis veda jūsų klasę. Prisirišo prie jūsų. Pamilo jūs visus, kaip savo vaikus. Išdžiaugės jūsų džiaugsmais. Ir liūdėdavo dėl jūsų nepasisekimų. Per 15 darbo metų jis nei cento nėra sutaupęs, nes visus likučius nuo savo kuklios mokytojo algos jis išleisdavo neturtingus mokinius bešelpdamas. Ir vakar, paėmęs iš kasos avansų 100 litų, jis ruošėsi eiti knygyną ir sumokėti. O jūs žinote už ką? Už vadovėlius, kuriuos jis perka ir dalyja nepasiturintiems mokiniams. Turbūt ir jūsų ne viena, jis yra sušelpęs. Dabar jūs galite pagalvoti, kokią ne tik medžiaginę, bet ir moralinę skriaudą padarėte savo auklėtojui. Aš čia kalbu ne vienam kuriam, o visiems. Nes kol kaltininkas nebus surastas, arba kol jis pats neprisipažins, tol ši dėmė gulės ant jūsų visų. Nei aš,
Ne jūsų klasės auklėtojas, nei kitas, kuris mokytojas, negalėsim dabar. Atvirai jums į akis pažvelgti, o ir jūsų pačių tarpe dings nuo širdus draugiškumas. Nes jūs pradėsite vienas kitą įtarinėti. Bet aš netikiu, kad jūsų tarpe būtų surambėjusių, užkietėjusių nusikaltėlių. Aš noriu tikėti, kad šis žingsnis buvo padarytas lengvapėdiškai, nepagalvojus apie visas pasekmes. Aš noriu tikėti, kad tas, kuris šį žingsnį padarė, dabar gailisi, kad jis yra pasiruošęs savo klasės auklėtojui ir savo klasės draugams padarytas skriaudą atitaisyti ir kad jis pats yra pasiruošęs pasitaisyti. Tai galima būtų padaryti nuo širdžiai ir atvirai, to jau čia pat prisipažinus. Tačiau aš šito nereikalauju. Pakaks, kad tik vienas man pasisakys ir aš pasižadu jam atleisti. Visas šis skaudus įvykis vien tik mūsų tarpe bus likviduotas. Ir daugiau niekas apie tai nesužinos. Dežūruojas. Štai. 20 anspaudotų lapelių. Išdalysi jos visiems po vieną. Kiekvienas parašo savo pavardę ir žodį taip arba ne. Parašė žodį taip, vakare ateina pas mane į butą. Ar supratot? Supratom, patronai. Kiekvienas visų rimtumų savo sąžinėje te apsvarstys šį dalyką. Nes tai yra vienintelis galimumas taikių būdų atitaisyti padarytą žalą. Aš netrukus grįšiu. Ponė Tijūnai, o gal tamsta kur kitur dar buvai užėjęs? Brangioji ponė, aš pats labiau džiaugčiausi galėdamas abejot, kad pinigai dingo mano klasėj. Vadinasi, tamsta paėmė iš sekretoriaus 100 litų, padėjai juos į piniginę, o piniginę į portfelį ir nuėjai į knyginę. Ir tik taip pusiaukeliai pastebėjau, kad palikau klasėj portfelį. Ir grįžai atgal? Grįžau, pasiėmė nuo katedros portfelį ir nuėjau į knygyną. Ar nieko nebebuvo klasėje? Tuščia. Man įėjusi koridorių iš mano klasės išėjo paskutiniai mokiniai. Keistos. Labai keistos aplinkybės. Na, matot, ponė. Na, kaip kitaip šį recidyvą išaiškinsi? Vadinasi, jaunuolis 5 metus buvo doras. Taip. O 6-aisiais jame pabudo banditas. Sveiki.
Sveiki. Sveiki gyvi, kolegos. Ką aš atėjus išgirdau, kad tamsta, kolega Tijūna, ištiko skaudėjai nelaimiai. Apie ką tamsta? Na, aš girdėjau, kad tamsta apvogė šeštos klasės mokiniai, kad tamstai dingo 100 litų. Tamsta, jaunuolė, ne apie tai kalbi. Žinoma, čia ne piniguose visas reikalas, čia daug skaudesnis dalykas. Taip, čia taip sakant svarbiau psichologinis momentas. Tamstai svarbiau psichologinis momentas. Anam svarbiau 100 litų. Trečiam svarbiau mokyklos garbė prestižas. Ir dar visiau kitokį menkinikį. Tai kasgi daugiau? Kasgi daugiau? O tamstos gerbėmieji, nepagalvojat apie tą jaunuolį, kuris padarė šitą nelemtą žingsnį. Kas dabar darosi jo sielui? Kas darosi? Jis dabar tik tai ir galvoja, kur jam geriau paslėpti voktus pinigus. Na, kaip tamsta drįsti taip kalbėti apie mano mokinius? Aš skaičiavau dienas ir savaitės, kiek dar man liks su jais pabūti. Aš negalėjau ramiai pagalvoti, kad po pustrečių metų aš turėsiu skirti su jais. O tamsta drįsti niekinti juos. Argi jūs patys nepergyvenot jaunystės? Ar jūs gimėte tokiais surambėjusiais seniais, su surūdijusiomis sielomis? Tiesa, tiesa. Šventa teisybė. Ir štai, gerbiamoji ponė, viena iš tų jaunučių sielų priėmė nuodų. Ji dabar kankinasi, blaškosi. Ir jeigu jai laiku nesuteiksi pagalbos, taigi jis žus. Taip, taip. Tai jaunos sielos savižudybė. Pinigai patys iš portfelio pabėgo. Turėjo gi jos kas nors paimti. Kokia gėda. Skandalas. Ar pirštai visi užbadys? Negalėsime niekur akių parodyti. Prašau žodžio. Prašau žodžio. Kalbėk, Andriušis. Palauk, tegul kalba Andriušis. Nors aš vakar klasėje ir nebuvau, bet tikėkite, draugai, kad tai mane liečia tiek pat, kiek ir jūs visus. Tad aš čia dabar kreipiuosi į tą kaltininką. Tegul jis nors dabar pagalvoja, į kokią padėtį jis nustūmė mus, savo draugus. Mes dar tarp šių sienų išbūsime 3 metus. Paskui, baigę gimnaziją, taip pat už jūrų marių neįskrisime. Turėsime vieną su kitu susitikti. Ir mus visą gyvenimą sekios kaip Kaino prakeikimas šis baisus nusikaltimas. Gal štai jis apiplėšė? Teisingai. Teisingai. Tad aš ir dabar kreipiuosi į jį visos mūsų šeštosios klasės vardu. Tegul jis atitaiso savo klaidą. Atitaiso, teisingai. Tegul pasisako direktoriui. Tegul pasisako. Mūsų direktorius žmogus taurus. Jis mus nemažiau myli kaip ir mūsų auklėtojas. Jam prisipažinti tai vis vien kaip ir savo tėvui. Prisipažindamas savo klaidą atitaisydamas, jis nuplaušia dėmę ir nuo savo sąžinės ir nuo visų savo draugų. Ar taip aš kalbu, draugai? Prašau žodžio. Ar galima ir man pasisakyti? Varžys nori kalbėti. Tegu kalba. Kalbėk, Gediminai, kalbėk. Aš manau, kad vagis neprisipažins. Mūsų klasėje mažų vaikų nėra, kurie pultų. Taip savo nieko nepagalvoja. Jau kas darė, tai žinojo, ką daro. Kad baigtume šią nešvarią istoriją, aš siūlau visiems sumesti 100 litų ir gražinti Tijūnui. Aš vienas duodu šiam reikalui 50. Čia ne tas reikalas. Ne apie tai kalbi. Čia garbės dalykas. Ką tu čia paistai? Gana. Pakaks. Nenorite, nereikia. Žinokitės. Mane šitas reikalas neliečia. Kaip neliečia? Tave taip pat lengvai tarti, kaip ir kiekvieną dieną. Kas čia per triukšmas?
Prašau nutilt. Sėskit. Kas vakar dežuravo klasė? Aš, ponė inspektoriau. Kuris vakar paskutinis išėjo iš klasės? Nepamenu, ponė inspektoriau. Sėsk. Aš klausiu, kuris vakar paskutinis išėjo iš klasės? Aš, ponė inspektoriau, išėjau pirmutinis. Sėsk. Aš klausiu, kuris vakar paskutinis išėjo iš klasės? Aš. Tu? Tai ką tu čia darai, vienas pasilikęs? Aš, ponė inspektoriau, aš dažnai čia pasilieku. Aš darau rašto darbus. O vakar ką darai? Prancūzų ir lotynų rašinėlius. Ach, rašinėlius. Tai kodėlgi namie negali daryti tų savo rašinėlių? Pas mus, ponė inspektoriau, labai ankšta, vaikai trukdo. Vadinasi, tu visą valandą išbuvai klasėje vienas? Išbuvau. O per tą laiką niekas nebuvo įėjęs į klasę? Ne. Ne, buvo. Tai kaip, buvo ar nebuvo? Buvo klasės auklėtojas. Ach, klasės auklėtojas. Ir kągi jis darė? Nieko, tik pasimė portfelį ir vėl išėjo. O tave jis pastebėjo? Aš klausiu, tave jis pastebėjo? Ne. Tai kaip, buvo ir nepastebėjo? Aš išgirdau žingsnius ir bijojau, kad nevarytų namo. Aš pasislėpiau kertėjų už lentos. Pone inspektoriu, mums šia direktorius paliko anketos lapelius. Mes jų dar nebaigiam užpildyti. Gal jūs atidėtumėt apklausinėjimą vėlesniam laikui? Vėlesniam laikui? Na kągi. Galim atidėti ir vėlesniam laikui. Sėskit. Прошу сесть. Виси, порашите отсакимус. Виси, порашите. Прошу эти дать, Йосман. Kaltininkas neprisipažino. Ševčiukas, eis su mumis į mokytojų kambarį. Pone direktorė. Paims. Aš paėmiau už portfelio 100 litų. Thank you.
Jau pertrauka. Žiūrėsim, kokį naujienų atneš mums direktorius. Kai direktorius susijaudinęs ginčijasi su inspektorium, matyt, surado kaltininką. Aš labai abejoju, labai abejoju. Ponios ir ponai, dėl skaudaus įvykio, kuris ištiko mūsų gimnaziją, aš atidarau mokytojų tarybos ekstra posėdį. Aplinkybės, kuriomis dingo šeštoj klasėje tos klasės auklėtojo pinigai, tamstoms jau žinomos. O dabar žinomas ir šito nelemto darbo kaltininkas. Jis prisipažino. Įdomu, kas jis? Tamsta, ponė inspektoriau, pasirūpink, kad paskambintų mokinio globėjams, kad jie tučto jau būtų iškviesti čionai. Aš jau pasirūpinau, ponė direktoriau. Taigi, sakau, kaltininkas prisipažino. Ir dėl jo likimo mes čia turėsime pasisakyti. Tai tas naujokas. Šįmet priimtas į mūsų gimnaziją. Inžinieriaus Keraičio auklėtinis Petras Keraitis. Da kaip, kaip tai? Negalėjau patikėti, kad... Bet tamsta direktoriau, ką tamsta darai? Nu ką tamsta man liepsite daryti? Bet juk tamsta prižadėjai. Tamsta man šventai prižadėjai, kad apie tai tik tai pats vieną žinosi ir kad niekam, nič niekam net man šito nepasakysi. Palaukite, ponė Tijūnai. Lapeliuose visi mokiniai atsakė neigiamai. Štai Keraičio lapelis. Aiškiai parašyta ne. Taigi mūsų sugalvotas planas, kaip taikiai spręsti šitą incidentą, atkrito. Sakau, anketoje mokinys įsigynė. Ir tik man besiruošiant palikti klasę. Ir pranešus, kad kaltininkas neprisipažinos, taigi savo vietos pakyla šitas jaunuolis, išeina į priešakį ir pasako, kad jis paėmė 100 litų. Keistas berniokas, tai kodėl jis į anketą neparašė? Kodėl jis parašė neigiamai? Tikras, tikras Dostojevskio Raskolnikovas. Iš tikrųjų keistas berniokas. Labai įdomus psichologinis momentas. Labai įdomus. Kriminologijai vadinamas psichologiniu kataklizmu. O aš buvau besurandas ir kitą nusikaltėlį. Atrodytų, kad mūsų gimnazijoje mokosi kandidatai banditus, taip? Leiskite tams, taip, ponė inspektoriau, padaryti pastabą dėl šito žygio. Viena, tai buvo nekorektiška užbėgti man už akių ir pradėti savarankišką tardymą. O antra, tai dar kartą įrodo, kaip lengva įtarti visiškai nekaltą. Ar tamsta pagalvoji, kas atsitiktų su tamstos tardumui, jeigu tikrasis kaltininkas nebūtų prisipažinęs? Taip, ponė direktoriau, aš pripažįstu savo kaltę. O kas toks dar buvo tardumas? Kas? Aš draudžiu čia minėti kitų mokinių pavardes. Yra aiškiai nustatytas kaltininkas ir dėl jo mes turime įsitarti. Padarytas sunkus nusikaltimas. Nuplėšta visos gimnazijos garbė. Mums nežinomi motyvai, dėl kurių jis padarė šitą nusikaltimą. Taip pat mes nežinom, kurių motyvų verčiamas jis prisipažino. Pakanka fakto. Aš siūlau pašalinti iš gimnazijos be teisės įstoti į kitą mokyklą. Taip. Mūsų tautos istorija pilna pamokomų faktų, kur bereikalingas gailestingumas padarė valstybei daug žalos. Taip, palaukite, apie ką aš dabar. Tai jeigu mes šitą jaunuolį pašalinsim iš gimnazijos ir neleisim jam toliau šviestis, tai jis taps kišenvagiu arba blogiausiai atveju arklevagiu. O jeigu mes jam suteiksim vidurinį arba aukštą įsilavinimą, ar dar duosim į rankas diplomą, ponai, o to mes po to, jį mes jį prileisim prie išdo arba kasos, tai svoks milijonus. Taip. Ne, čia gimnazija turi parodyti savo autoritetą ir valstybinių reikalų supratimą. Aš visiškai palaikau pono inspektoriaus pasiūlymą. Taip. Kas dar nori pasisakyti? Aukščiausia bausmė taikoma tik tada, kai nėra jokių lengvinančių aplinkybių. Aš tik norėčiau paklausti poną inspektorių ir poną istoriką. Taip.
ką jie būtų baudę tada, jei Keraitis nebūtų savo valią prisipažinęs. Mano manimu, reikėtų pasiūlyti globėjams atsiimti iš mūsų ir perkelti į kitą gimnaziją. Yra du pasiūlymai. Kas dar norėtų įsitarti? Ponai, jūs čia siūlote bausmę. Vieni didesnė, kiti mažesnė. Jaunuoliui, kurį mes auklėjam, vos antras mėnuo. Mes nežinome, kokiose rankose jis augo iki tol ir kas jį auklėjo. Mano nuomonė, mūsų įstaigos pareiga yra gerinti, keisti jauną žmogų, šalinti jo trūkumus, o ne vyti lauk už pirmą prasižengimą, nesuteikint jam progos pasitaisyti. Ar jūs įsivaizduojate, kokią bausmę jis pats savo gerą valią įsirinko? Jeigu tokio amžiaus jaunuolis savo draugų akivaizdoje išdryso prisipažinti, padarius šitokį nusikaltimą. Jūsgi sunkesnės jam ir nebesugalvosit. Aš siūlau jį palikti gimnazijoje. Ačiū. Ačiū, brangioji ponė. Ar yra dar daugiau norinčių pasisakyti? Buvo trys pasiūlymai. Aš siūlau balsuoti. Kas už tai, kad šeštos klasės mokinį Petrą Keraitį pašalinti iš mūsų gimnazijos be teisės pereiti į kitą? Du. Kas už tai, kad pasiūlyti mokinio globėjams atsiimti iš mūsų gimnazijos su teisė pereiti į kitą mokyklą? Trys. Kas už tai, kad palikti jį mūsų gimnazijoje? Du. Bet tokiu būdu priimta antroji propozicija. Pasiūlyti mokinio globėjams atsiimti iš mūsų ir perkelti į kitą mokyklą. Bet kitaip sakant, išmesti vaiką į gatvę. Visgi visiškas našlaitis. Man žinomos sąlygos, kokiomis jis taip gyveno pas savo globėjus. O jūs apie tai nepagalvojat? O apie Keraičius, taigi mes ir pamiršom. Vargšė Keraitinė. Taip, jei bus tais didelis nelauktas smūgis. Iš tikrųjų, tokie garsi visuomeniai sveikiai ir staiga auklėtinis apsivogė. Vargšė, kaip ji visą tai pergyvens? Apgailestaujat dėl kažkokios tai poniutės. O tikro vargšo. Tai nepagailėjot? Pone direktoriu, tai kasgi čia atsitiko? Iš tiesų, kas atsitiko? Deja, labai skaudus, netikėtas įvykis. Bet tai negali būti. Jį turbūt apkalbėjo, apšmeižė. Jis toks paprastas, laukinukas, sodėtis į lengvą nuskriausti. Deja, įvyko kitaip. Jis pats niekieno neverčiamas prisipažino. Kaip? Jis prisipažino? Nejaugi prisipažino. Tai labai lengvinanti aplinkybė ir mokytojų taryba atsižvelgdama į tai paskyrė jam lengviausią bausmę. Viešpatie, prisipažino. Glušas idiotas. Kaip jis drįso be mano žinios prisipažinti? Iš tiesų, mes patys būtume sutvarkę. Aš tūkstančio nebūčiau pagailės, kad tik išvengus tokio skandalo. Kasgi mums su juo dabar daryti? Na kągi, teks atsiimti iš mūsų gimnazijos ir perkelti į kitą mokyklą. Išmestas iš gimnazijos. O, nesijaunink, mieloji, paklausyk. Gana, ilgai aš tavęs klausiau pakaks. Jei būtų manęs klausęs, neturėtume dabar tokios gėdos. Nei kur akių dėti, nei kur pasirodyti. Laikraščiai prapliups, visas miestas sužinos. Na, iš tikrųjų, ponė, jūs labai
tragiškai priimate šitą įvykį. Perkelsite į kitą gimnaziją ir vėl viskas susitvarkys. Ką? Ar jį vėl į gimnaziją? Kad jis vėl mūsų šeimos gerą vardą kompromituotų. Dėkui už patarimą, ponė direktoriau. Dėkui. Šito tai jau nebus. Vagis mano šeimos žydinius lenkščių daugiau neperžengs. Ponai, ponai, man vis dar neaišku. Vadinasi, jis prisipažino ir jūs radote pas jį tuos dingusius 100 litų. Kokie? Bet juk mes apie pinigus pamiršom. Taigi patį svarbiausią pražiopsojime. Bet iš tikrųjų... Labai įdomus psichologinis momentas. Taip, apie pinigus mes net nepasiteiravome. O sakykit, jis kartais didesnės pinigų sumos su savim nesinešiodavo? Jokių pinigų, nebent vieną kitą litą. Vadinasi, jeigu juos jis tikrai paėmė, tai jie turėtų būti pas jį, arba jis turi nurodyti, kur juos padėjo. Teisingai. Taip, labai įdomu. Patikrinsim. Pašaukite 6 klasės mokinį Petrą Keraitį. Klausau, ponė direktoriau. Ponai, prisipažinimas tai dar nėra kaltės įrodymas. Kriminologija turi daug pavyzdžių, kad asmo, būdamas visiškai nekaltas psichinio kataklizmo metu, prisipažįsta kaltu. Užtat reikalinga daiktiniai įrodyti savo nusikaltimą. Eikite čia, arčiau. Paimtus iš klasės auklėtojo portfelio pinigus jūs galite gražinti? Vagis. Mokytojų tarybos nutarimu, tamsta Keraiti, turėsi palikti mūsų gimnaziją. Dokumentus gali atsiimti raštinėje. Yeah.